Sveiki, labai džiaugiuosi galėdama pasveikinti Jūs šiandien nevyriausybinių organizacijų forume Telšiuose. Šis mūsų susibūrimas čia yra didžiulis įrodymas, kad bendruomenės jėga slypi ne vien tik institucijose, bet ir mumyse žmonėse, kurie nuoširdžiai siekia pokyčių ir teigiamo poveikio mūsų visuomenėje. Nevyriausybinės organizacijos yra ta grandis, kuri jungia piliečius ir įvairias bendruomenės. Jūs visi susirinkę čia atstovaujate labai skirtingas, bet nepaprastai svarbias sritis - nuo socialinės pagalbos, švietimo, sveikatos skyriaus iki kultūros. Šios iniciatyvos yra būtinos, kad mūsų visuomenė auktų, stiprėtų. Ir taptų vis labiau solidari bei rūpestinga. Šiandien turime unikalią galimybę dalintis patirtimi, mokytis vieni iš kitų, diskutuoti apie iššūkius ir galimybes, kurios laukia ateityje. Linkiu mums visiems produktyvios ir įkvepiančios dienos, turtingos diskusijų, idėjų ir naujų draugysčių. Kartu mes galime sukurti geresnį pasaulį tiek šiandien, tiek rytoj. Dėkuoju visiems, kad esate čia, kad dirbate, kūrėte ir dalinate savo vertybėmis bei vizijomis. Sėkmės jums visiems. Ačiū.